кабелист там заболда, и он трохи посинцем стал бей. Ну, сломо, вот мы. Гарай, а, Б важуем, Б важуем. Ой! Kabelys metam baudą. Trūkimo principu labai gerai. 7. Centrai gynyboje, žinoma, būtų susmį į 2 holovus. 3 gerai. 4 gerai. 4 eterį. Super intervardės fokusas. Laiku atlikti tos taktinės pražangosimus. Ir dabar bando išlikti iš mėsinio naudingumo palo. Iki šio metimo buvo minus 2. Naudelė antra. 5-1. Tikuojam. Paims iš B. Dabar važiuom.